net daugiau nepakalbės, nes aš gaunas taip atlikti, kažkaip tai bandyčiau, bet aš tiesiog noriu. Reikalas, teisime, ne dėl to susirinkom, aš norėjau jūs pertraukti prieš tai. Jeigu jūs atėjote Seimo nariai išgirsti mokytojų nuomonės, tai jūs nors vieną mūsų pastabą užsirašykit ir iš visų jūsų. Nors vieną pastabą įvykdykite, jūs dabar atsiūšinėjate ir viskas nueis taip kaip ir seniau. Svarbu pasiteisinau ir esu neblogas ir dėl to, kad moku pasiteisinti. Kodėl nepadariau? Bet ką padariau, kad padaryčiau, nulis tokias. Aš labai įsitempsiu biškį gal ilgiau, kolegos ne visi irgi dar žino, nes Seimo norėčiau ne vienas mėgo kalbėdamas. Nereikia tikriausiai. Aš buvau mokytas, žinau švietimo problemas, žinau, kad yra priešingų žmonių. Seimo narys sėdi, mane pažįsta. 4 metus buvau mero pavaduotojas. 2,5 metų buvau tarybos sekretorius, žinau, kaip dokumentai rengiami. 2 metus dirbau kariuomenės audito departamente, išmanau finansus, bent jau manau, kad mokiausi, nes mane tam paruošė valstybė. Kad aš galėčiau audituoti, kaip pinigai valstybės leidžiami. Ir dabar pradedam šnekėti. Pasiteisinimas, vėl yra pasiteisinimas, dėl to paties etatinio apmokėjimo modelio. Pasižiūrėkit, projektas buvo paruoštas dar kažkurioje ten senai vyriausybėje. Kai priiminėjo valdininkai ministerijos, tą projektą pakišo anai Skvernelio vyriausybė. Netyčia. Nu, pavyzdžiui, vėl pasiteisinimas. Mane domina rezultatas. O vykdo ir sako, mes nieko negalim pakeisti dabartinę vyriausybę. Tai vėl pagalvokit, ką valdininkai daro su jumis, su Seimo nariais, kai jūs nevaldot situacijos. Jūs dabar ištraukėt pavyzdį ir sako, departamentas skaičiuoja pagal tokią metodiką. Tokį netyčiai rašėm blogą skaičių susitarimą. O aš noriu paklausti, o tie partijų jūsų atstovai, kurie nuėjo ir pasirašė susitarimą dėl švietimo, kai jie pasirašė, kad pasieksim 130 vidutinės dalimų, ar jie kalbėjo apie visų pajamų vidurkį, ar jie sąmonė ir galvoja, kad kalbam apie etatinį vidurkį, aš manau, kai galvoja apie etatinį vidurkį. Bet dabar netyčiai radom pasiteisinimą ir sakom, niekas nekaltas. Suprantat, ar Seimo narių vidurkį tai skelbia sudėta visas jūsų kanceliarinės išlaidas? Tikriausiai ne. Tai kodėl mokytis viską į krūvą sudeda, kai skaičiuoja vidurkį? Ne tik mokytis, visai šalyje skaičiuoja. Aš dar, aš ant Seimo narių vidurkį skaičiuoju su visom kanceliarinėm, su visais priedais, su visko. Jūs ką tik pažadėjot nereformuoti. Laikykite savo žodžių, jūs ką tik pažadėjot nereformuoti. Aš jums paskutinę pastabėlę, dėl tinklo, kurį sakote. Jeigu ir būtų pinigų tinklų išlaikyti, bet nieko nebūtų daroma apie tai, ką profsąjunga kalba, tai rajonuose pusė tų mokyklų būtų be mokytojų, nes nėra kam dirbti. Tinklo pertvarkos rajonuose savivaldybės gelbstėsi uždarydamos mokyklas ir tos mokyklos, kur uždaryta mokytoja neturi ką daryti, važinėja į kitas dirbti. Ta ne vienas Seimo narys jau tai dirbant žino. Pasakysiu pavyzdį, Šilutė prieš kelis metus uždarinėjo gimnazijos mokyklą, važiavo meras sako, tai čia bloga kompetencija, suskaičiavom daugiau kaip pusę mokytojų į tą kaimo mokyklą atvažiuodavo iš gimnazijų, į kurią dabar tuos vaikus vežioja. Tos pačios kompetencijos mokytojai dirbo toj kaimo mokykloje, važiuodami į ją dirbti vieną dieną savaitėje ir negaudami transporto kompensacijų, bet mokyklą uždarė tik dirbant kompetencijos mokytojai, bus geresnė kompetencija. O kad dabar kenčia tų vaikų už klasinis neformalusis ugdymas, vėl iš naujo reikia ieškoti pinigų už klasinio neformaliam, nes autobusams 3 kartus per dieną pranešti vaikus neužtenka, jos visus po 8-6 pamokų visus vienu įpų išveža. Ir tie vyresnių klasių mokiniai, kurie nori pasirinkti būrelį, ne, turi galimybę, jos išvežė į kaimą, kur net mokyklos nebėra, apie kokį būrelį ten galima kalbėti. Tai man dar sako, Seimo nariai, kurie turėjo normalios valdybos ir buvę premjerai arba ministrai, kelių ministerijų, tai kad yra procesas paleistas, jis yra visiškai nevaldomas.